Sveiki. Šiandien aš jums parodysiu, kaip rygauti kitą, kraket. Vienu žodžiu, aš jums mėsiu tokį vieną linką, šiandien iš kur gautą atsisintimą, noriu tą pačią, teikit, va, teikit launcher, jar. Vienu žodžiu, mėsiu linką, nesijaudinkit, visi paspauskit daulančio nais. Tada įsijūna šitą failiuką. Tada mums reikės biškai palaukti kokią minutę. Arba porą sekundžių. Tai vat, laukiam, kol atsisiūs mūsų šitas failas. O nagi ryčiau nuot. Persisinėm šitą failiuką, dabar mes turime atsidaryti. Nu va. Šitą tekitą mes jau turime. Čia bus žiauriai paprasta. Reikia biškį palaukti, labai lagina. Ne, nu. Dar low acting loda. Rodo, o ne loda. Nu, a technic launcher iš kartai mums tokį išmetam. Nu, greičiu. Toj čia įsijungs, nes kompiuteris dabar iš viso taip prastai veik, nu ką, žinau. Šitą jaučiu... Neišėjus numesti ant distopo. Jip, neišėjus. Tada viskas gerai. Nu vat. Ir turime mūsų tekitą. Ko mums tik tai reikia turėti tekitą. Nu vat. Čia jūs galėsit pasirinkti, kokią nori tekitą žaisti. Ar tekit Classic, ar tekit Light naujausia kol kas. Man tekit Light nepasijungas, ar tekit Classic įsijungs. Čia turėsit savo minecraft.net atsisajęs, pavyzdžiui, aš esu super geras, 1, 2, 3. Oi, 1, 2, 3. Ir su savo slaptažodį minecraft.net. Tada jūs nueinat į options, pasidarot kokį jums reikia. Šitaip nustatykit manual build selection, ready after container timeout. Šitą. Ir nusistatot, kiek čia jūs norit, aš 1 GB nusistačiau. Ir paspaudžiam OK. Nu vat. Tada, kaip čia viską padarysit, paspausit login, jį jums veiks, aš galiu tai parodyti. Vat, čia viską mums tikrina dabar. Vien žodžiu, ir vat, tekitas jums įsijungs. Aš dabar jį išjungsiu lauk, nes vien dėl to, nes, ką man dabar jungs, aš visiek nešiais. Aš tik savęsą norėjau parodyti, kaip reikia atsisiūst. O dabar, kas neturi minecraft.net atsisiūt, tai galiu labai greit parodyti, ką reikia padaryti. Tiesiog labai lengva. Tiesiog nėra čia ką daryti, neatsitikti. Čia nelegaliems tekitas, jeigu nori žinoti. Tai vat. Tuoj čia man viskas įsijungs. Tiesiog kompiuteris mano žiauriai prastai veikia dabar. Atrodo, paimkim mes kai sieną. Nes žodžiu, man dabar nebereikės. Einame į internetą. Rašome štai tokį pavadinimą. Minecraft.net. Einame čia nais. Ir mes čia turime prisiregistruoti. Spausti registruotis, nes susiregistruojam. Ir visą šitą, prisijungimo duomenis turėsim rašyti tekitą. Tarkim, va šitą matot super gedas, ne tekitą turėsim rašyti. Su slaptažodį, kurio tikrai nesakys. Na ir vat. Kaip esat prisijungę, daug ten parašo super gedas 1, 2, 3. Pavyzdžiui, su atsisai tekitą ir slaptažodį minecraft.net. Ir jums vyks tekitas. Tai vat. Daugiau nieko nežinau, čia dar aprašymas yra apie minecraftą. Tai vat. Tiesiog tik norėjau parodyti, kaip reikia. Beveik čia ne nieko nereikėjo daryti, bet tiesiog, pamatėt. Čia tiesiog net kaip nepamokėlė, bet, tiesiog supratot gal. Na, žodžiu. Svarbiausia, jau yra ne mano video, pažiūrėtų, o tą linką turėt. O tas linkas bus po video apačia, tai vat. Neužmirškit, nueit pasižiūrėt. Tai vat, ačiū, kad žiūrėt, davai. Bye bye.